Sveiki, mėly Paliesiaus dvaro koncertų salės klausytojai. Esu Nijolė Dorotėja Beniušytė ir sveikinu Jūs į žydinčios ir pavasario kvepiančios Italijos. Labai džiaugiuosi vėl galėdama sugrįžti koncertuoti Paliesiaus dvare, šį kartą kartu su mano mylima profesore Giedre Lukšaitė Mrazkova iš Čekijos. Kartu mes parengėm gaivį ir pavasarišką programą In Itinere mokytojų ir mokinio muzikiniai dialogai, kurioje išgirsite čekų ir italų vėlyvojo baroko kompozitorių sonatas klavesinui, o taip pat atliksime ir keletą sonatų keturiomis rankomis. Atliksime Leopold Koželuch, Josef Antonin Štepan, Friedrich Ludwig Benda, Domenico Scarlatti ir Pietro Domenico Paradisi sonatas. Lauksime jūsų visų, jau visai neužilgo, birželio 1 dieną 16 valandą Paliesiaus dvare. Iki malonaus susitikimo!